Eurolygos sezoną žalgiriečiai pabaigė pergalingai. Paskutinėse top 16 etapų rungtynėse Žano Kuazas auklėtiniai savo žiūrovo akivaizdoje 90-81 įveikė Bambergo Brose Baskets ir sezoną baigė iškovoję 14 pergalių bei patyrę 10 pralaimėjimų. Tai geriausias rezultatas nuo 1999 metų. Nepaisant to, kad dvikova turnyriniai lenteliai įtakos neturėjo, abi ekipos rungtynės pradėjo kovingai nusteikusios. Mačio pradžią Casey Jakobsono tritaškai neleido žalgiriečiams atitrūkti, tačiau įpusėjus pirmajam ketvirčiui Mindaugas Kuzminskas dėjimu inicijavo žalgirio spurtą, po kurio kauniečiai šiek tiek atitolo nuo varžovų – 18-12. Tiesa, aikštelėje pasirodęs Bosjanas Nahbaras, taikliais metimais taip pat ištirpdė žalgirio persvarą ir po pirmojo ketvirčio šeimininkai pirmavo minimaliu skirtumu – 26-25. Antrojo ketvirčio pirmoje pusėje aikštėje ir toliau virė atkakli kova, o jam į pusėje šviesantėje degė lygus rezultatas – 34-34. Tačiau tada prabėjo kauniečių tolimoji artilerija. Žalgiris pataikė 4 tritaškius iš eilės ir kiek atitrūko – 46-38. Tiesa, besibaigiant pirmąjį mačio pusį vokiečiams pavyko priartėti iki 5 taškų. Nors trečiai ketvirtį sėkmingiau pradėjo kauniečiai, kurie netrukus įgijo 9 taškų pranašumą, tačiau Brose Baskets neketino nuleisti rankų ir po eilinio Casey Jakobsono tritaškio rezultatas vėl tapo lygus – 54-54. Žalgirio taškų badą nutraukė dvitaškį su pražanga pataikęs Rimantas Kaukėnas. Tiksint paskutinėms kelnios sekundėms, Vytenis Lipkevičius pataikė tritaškį iš aikštės kampo ir prieš lemiamą ketvirtį žalgiris įgijo trapią persvarą – 66-63. Lemiamą ketvirtį aikštės šeimininkai pradėjo su dvigubą energiją. Po galingo Kšištofo Lavrinovičiaus dėjimo žalgiris įgijo dviženklę persvarą – 77-66. Tiesa, netrukus sekusi abejotinė pražanga ir techninė nuobauda kauniečių strategui Žanui Kuazai atkūrė intrigą rungtynėse. Visgi solidžiai sužaidė mačio pabaigą ir taikliai metė baudas, kauniečiai neleido Brose Baskets pagalvoti apie pergalę ir su gera nuotaika pabaigė šių metų pasirodymą Eurolygoje. Žiūrovai susirinka ir tu turi kovoti, ir tu nesvarbu, ar nelemia, ar nelimė, vis tiek tu turi laimėti, išeini, tam yra varžybos, kad žais, tu gali stengtis nelaimėti per treniruotę, stengtis atidirbėti ką nors, bet per varžybos tu turi laimėti. Tu išeini, kovoji dėl klubo, dėl žiūrovų. Aišku, mes galėjom pasiekti daugiau, čia nepaslaptis, bet mes turėjom problemų. Mes turėjom ir su žaidėjais, ir su traumom, ir su finansai, ir vis tiek. Kiekviena problema motivacijos nedadeda. Ne apie varžybų šneku, bet apie treniruotės, apie nuotaiką. Tai aš manau, kad nebūtų tų problemų, gal kur mes pralošėm po vieną tašką, po porą taškų, tam gal būtų pergalės, mums pritruko porą pergalių, trijų pergalių užtikrinti, o mes pralošėm po vieną tašką, trys varžybos. O tau ir prašau, ir mes galėjom būti papulti į aštuntuką. Vis laik norisi laimėti ir to labiau reabilituotis. Pralašėm, buvom sutriuškinti Berlyne, tada pralašėm taip netikėti į Klaipėdos Neptūną ir norėjosi reabilituotis nors kiek, pabaigti tą, na, sakyčiau, vis tiek gerą Eurolygos sezoną, kuris galėjo būti daug geresnis. Vis tiek, turėjom iš tikrųjų labai buvo mums sunkus sezonas, ne vien dėl žaidimo, bet ir dėl kitų situacijų, kurias puikiai žinom, taip pat vieni žaidėjai išvyksta, kiti ateina ir su tokia, palygins, su kokią mes situaciją turėjom ir kaip mes žaidėm, tai aš manau, kad tikrai sezonas neblogas. Visgi, man reikia per visą sezoną, iš ko 14 pergalių patyrėm, 10 pralaimėjimų, tai teigiamas balansas. Ir su tokiu balansu, jeigu būtų skaičiuojama reguliarus sezonas plius atkrintamas, plius top 16, tai mes būtume top 8. Tad atsakau, sezoną, manau, kad reiktų vis tiek vertinti, kaip būtų teigiamai. Ir džiugu, kad šiandien laimėjom ir trinktelėjom durim.